Sveika, Ieva. Haro. Ai, tai jūs šitaip jaunimas dabar sveikinatės. Nu, haro. Ir va, aš filmuoju šitą reikalą tik atsikėlus, užtinusius ir dar tokiu prikimštiniu balsu. Tai tu nesijaudink, aš irgi matai ne per seniausiai atsikėlus dar lovai tebesėdžiu, tai viskas gerai. Savi žmonės esam, nesijaudink, all good. Šiandien aš jums žiauriai noriu papasakoti apie dalykus, kurie mane užknisa. Papasakok! Tik nereikia į mane kreiptis jūs, nes vis tiek savi žmonės esam, kas čia, tas 5 metų skirtumas, nereikia visai parintis, nereikia į mane kreiptis jūs, juk, nu vis tiek, žinai, čia, savekai esam. Nejaudinkis. Pradėsiu nuo to, kad mane žiauriai, jeigu jums įdomu, jeigu neįdomu, man tai va. Girl, biškiai prisižiūrėk leksikoną, nu, tipo, nereikėtų taip keiktis ir, žinai, nu, tipo, šiek tiek gal pagarbos aplinkiniam, okei? Okay? Pirmas dalykas, kuris mane žiauriai, nu, ne žiauriai, bet nu, užnisa. Kai tu įeini, ne, į Facebooką. Wow, nu jau kaip žiauriai vertas dėmesio dalykas skamba, jeigu tu įeini Facebooką ir jau tave kažkas užnisa, nu, okei. Okay. Ir tau žiūri 500 naujų dalykų tam pas tave, ne, yra naujų ten kokių nors tų naujienų. Ir tikės, kad ten milijonas žmonių palaikino tavo fotkę, dar 1000 pakomentavo ir dar 200, nežinau, ką nors ten tau irgi ten laikina, irgi dar ką nors. Ir tu įsijungi ir pys žiūri, kad vienas žmogus tau atsiuntė iš visų žaidimų ten po 15 užklausų ir taip. Vau, wow, Ieva, na iš tiesų labai vertas dėmesio dalykas, iš tiesų labai vertas tavo nervų, vertas tavo galvos skausmo ir iš tikrųjų, nu vat, tokia vat tema, apie kurią tikrai verta kalbėti, iš tikrųjų yra, nu vat, man be proto iš tikrųjų yra smagu, kad tu kalbi, kaip tave erzina Facebookas. Iš tikrųjų, vau. Wow. Bet čia ne pagrindinis dalykas, kuris man užnisa. Ai, tai čia ne pagrindinis dalykas, kuris tave užnisa, okei. Okay. Tai bet papasakok plačiau, nes vis tiek įdomu, ką vat 15-mečius dažniausiai, kokie dalykai 15-mečius dažniausiai užknisa gyvenime. Įsijungi Facebooką. Nu, tai kas vėl su to Facebook? Ir tau išmeta, kad tada kas nors in relationship, ne, yra, nu gerai, Jezus, tam buvo, nu šitas manęs neužnisa, Jezus, dar pasidžiaugi, žinai, kartu, nu, kad ten in relationship, nu, ne, bet kai po to būna 30 fotkių, kaip ten laižos tie žmonės, nu reiktų, kaip pane užknisa, nu, tai... Tiesiog, aš tiesiog žiauriai tikiuosi, kad su šituo 15-mečiu žmogumu aš daugiau neturiu jokių kontaktų, jokių giminystės ryšių. Apskritai mūsų daugiau nieks nesieja gyvenime. Tiesiog... Suprasčiau, kad tiem žmonėm būtų, nežinau, nu, bent gražus tie žmonės būtų. Ieva, atrodo, čia buvo moment, va čia, va šitas video, va šitas, kada tu filmuoji šitą video, atrodo, va... Čia buvo šitas momentas, kada turėjai susivokti, kad ne. Tiesiog ne. Visais gyvenimo klausimais tau tiesiog turėjo būti tiesiog ne. Turėjai susivokti, kad tau laikas yra dabar sustoti ir nebešnekėti apie nieką šiek tiek. Miškiai apsidėliot mintis galvoj, vat, bent kelis metus, kad tipo suvoktum apie ką tu šneki, nes dabar tiesiog ne. Bet tu nepriimk nieko asmeniškai. Čia tiesiog yra tiesiog nuo širdi svetimo žmogaus nuomonė ir nieko asmeniško neįsižeisk, čia yra labai sveika kritika, kurią tu turėtum labai tiesiog normaliai priimti. Tai va, neįsižeisk, nieko asmeniško, bet tiesiog ne. Tai va, ir jo, tiesiog įdomu, kas dar tave užniso, papasakok. Ir trečias dalykas, dėl kurio manima nervai, tai būna tai, kad, ane, pavyzdžiui, grįžta žmonės, kad ir, tarkim, ane, iš kur nors, ane, nu, iš tų populiaresnių šalių, tai iš Anglijos. Ach, tai pradėsim vis dėlto lysti tos asmeniškumus, ane? Pradėsim dabar kraut, važiuoti, nu, gerai, tai papasakau, kas tave ten iš tos Anglijos užknista, nu? Davai, kraunam, pradėk, nu, laukiu. Grįžta iš Anglijos ir po 2 supistų savaičių neužneka su tokiu britišku ale akcentu. Jau netgi sėdi kaviniai, žinai, ir sako mum to patiekalų cepelinai, jie iš tų, kaip jūs, bulvių pagamintus. Tai aš tau iš tos Anglijos galėčiau vat ir pasakyt, kad visų pirma, tas britiškas ale akcentas ant lietuviško ale akcentų neužsideda. Nes kaip matai, aš kaip šnekėjau kretingietiškų savo akcentų, aš taip ir jo ir tebešneku. Ir tipo nieks nepasikeitė nei po 2 savaičių, nei po 2 mėnesių, nei po 1.5 metų. Taip kad...
Visų antra, tai davai, nustok keiktis, nes, nu, tipo, vapšia be ryšio skamba, kai tu ten, nu, tipo, kalbi savo necenzūrinę lietuvių kalbą ir tai yra visiškai nepriimtina, manau. Ir, nu, tai visiškai nesižiūri su tavo veidu. Ir šiaip tavo veidas nelabai su kom žiūris, nu, bet no offense, nepriimk nieko asmeniškai. Ir visų trečia, tai vokti prikolai, žinok, tikrai nėra jokinga ir tikrai nėra profesionalu ir, nu, tiesiog, tikiuosi, nustosi tai daryti ateityje, nes ne. Ir po to, kai ką nors šneki su jais ar ne, šneki ką nors jiem pasakoji ir jie maždaug, ne, pas mus Anglijoj viskas daug geriau. Ir tada taip, tiesiog noris taip. Bet atsukta gyvatė, ne, taip pat prieš 5 metus sugebėk va taip nuspėti ateitį dalykus. Ot, įdomiai kaip, ne, ot. Vat dėl šito, tai aš nežinau, man džiauri nervaima, kai gyveno Rusai Lietuvoj kokį. Čia, manau, Jeva, mes ir sustosim su tavim kalbėti, nes, manau, galbūt užteks tavo tokių, vat, ganėtinai nacionalistinių, rasistinių ir šiaip kažkokių tai neiškių pasisakymų. Ačiū, kad papasakojai, kas tave užknisa, ačiū, kad pasidalinai savo patirtimis. Ir jo, ir vat ką aš tau, vat, Jeva, galiu palinkėti, 15-metė Jeva, kad tikiuosi, vat, kad per ateinančius 5 metus tu šiek tiek, vat, subręsi kaip asmenybė, susiformuosi savo kažkokią tai pasaulėžiūrą, pasikeis tavo nuomonę į tam tikrus dalykus, pradėsi kažkaip, vat, mąstyti plačiau, ne tik savo vietinio miestelio mastais ir panašiai, tai jo, vat, tikiuosi, kad subręsi, sutiksi žmonių gal kažkokių, tai kurie pakeis tavo nuomonę, pakeis tavo pasaulėžiūrą, tai vat, tai tau, Jeva, tiesiog linkiu bręst, augt ir jo, nes dar tikrai, oi tikrai, kaip dar turi kur patobulėti. Jo. Tai jo, tai tikiuosi susitiksim dar po 5 metų ir pamatysim, kas pasikeitė. Okei? Okay? Tai iki susitikimo po 5 metų tada. Iki.